guy told me. Yeah. He wasn't so interested. He was just, you know, this is a private area. Yeah. And just for boating and sailing, and if you're fishing, you need a license. Uh-huh. So you just... I say, okay, I didn't know, sorry. And we are leaving, so... Okay. We can go, I think, in that back spot. You yeah, remember? Sure. Sure. And then we can eat here and we can fish right sure, here. Sure, sure. All right. Taigi mus mane išvarė iš ten žvejoti, tai po to sustojom su Viljamu kitur pažvejoti ir pavalgyti, bet nieko nepagavom, tai dabar užsukom trumpam į parduotuvę ir čia apsipirksim ir mūsų dar laukia gal 10 km, mes kartu pakeliausim ir mūsų keliai išsiskiria, jisai važiuoja į rytus. O aš į šiaurę. Bet sakėm, gali būt, kad mes susitiksime kažkur Loputeno salose, tai bus smagu vėl pasimatyti, o dabar einam apsiprekinti. So everywhere, man. Yeah, I never taste that. First stop. Šiam 6 centai už snikeriukus. Paimsim. Keturis. Commercial in oil. Yeah, this is in oil. Pagaliau davažiavom neste. Čia galėsim take a shit, take a water ir lėkti kelią. Perfect. Ką pastebėjau, kad kiekvienoje degalinėje bet kur yra žiauriai daug automatų ir žmonės tikrai nemažai žaidžia. Azartiški žmonės tiesiog. Bet kadangi Viljamas turėjo kelio operaciją, turėjo traumą, tai dabar jis į savęs nespaudžia, juda gan negreitai. Tai aš kartais jo palaukiu. Vis tiek pagalvoju, 10 km liko. Smagi kompanija dar. Aš irgi niekur neskubu. Tai dar biškį pavažiuosim ir viskas. No rushing, no rushing. Open eye. Feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing. Nice. Places to make, put a tent. Yeah, yeah. Very nice place. Oh, cool. Yeah, yeah. I'm glad to hear that. Okay. Yeah. Yeah. Yeah, okay. Okay. Thank you. But have a nice journey. Thank you. Thank you. Have a nice day. Yeah, you too. Bye. Thank you. Bye. Bye. Kadangi privažiavome amerikietišką pubą, kažkas tokio kavinė, tai nusprendėme visgi patikrinti kainas, kokios jas čia yra ir gal verta kažką nusipirkti, pavalgyti. Visgi visi žino, kokios yra amerikietiškos porcijos, tai tas truputį džiugina. Sixth Road, one of the most popular. Yeah. Okay, what we can get here? Where is menu? Okay. Burgers. Oh shit. $10. I didn't see a big burger, but
but still. Trucker burger, 15. Looks like. Double cheeseburger, 15. Jesus Christ. Taigi sustojom, tuoj Viljamo paskutinę statelę ir nusprendėm truputį užkasti jo progą. Tai čia nais užsukom. Čia yra tik tai sumuštinių pasirinkimas. Vienus pašildo, kitų tipo nereikia šildyti. Ir gavom nemokamo citrinų vandens, kas yra awesome. Tai užkasim, pavalgysim ir išsiskirs mūsų keliai. Žiauriai jauki vieta, čia ten laukiai yra ir taip pat yra čia nais vidui. Wow, the moose. Huge. Labai noriu pamatyti briedžių, nesu niekad normaliai gyvai matęs briedžių, jo man atrodo nesu matęs. Noriu gyvai pamatyti, žinoma tikiuosi manęs neužpuls. Tai žiauriai faina vieta, o čia irgi kažkas saiklino. Keep riding. Open eyes. Feel the waves cut through. Yeah, it was pretty cool, man. Yep. And see you in Norway. I hope so. Yeah, sure. I hope so. And yeah, just in touch about the leveling. Good road, good weather. That's all you need. And some cookies. Yeah, safe trip, man. Yeah, you too, you too. It depends how fast you're going. Yeah, how slow are you doing? Yeah. Yeah, it was really nice. Yeah, just follow your progress on Facebook. Hit the subscribe button. Yeah. And see ya. See ya. Bye. Bye, man. Atsisveikinam su Viljamu. Jisai pasuko link nacionalinio parko, o aš link šiaurės. Tai viskas, kompanija baigėsi, toliau solo keliavimas tęsiasi. Puikus vakaras, giedras dangus. Na, mane orai tikrai lepina, tad kol naudojos, tol ir naudojos savo saulės panelėmis. Dabar dar užsibrėžiau nuvažiuoti 50, kad gautųsi kažkas netoli 90 per visą dieną. Dabar yra netoli 9 vakaro, tai kaip minimum 2 valandas minsiu. Bet pliusas tas, kad temsta tikrai vėlai ir yra laiko ir apsidairyti, ir pasižiūrėti į gamtą ir susirasti vietą ant miegojimą. O čia va viena kliūtis, tuoj važiuosim. Matot kaip geni? Eina savo. Čia viskas prižiūrima, super. Tobili takai. Ir mane tai
dar labai žavi šitie visi mediniai, mediniai šviesos stulpai, laidų stulpai, kaip pavadinsi, nepagadinsi, jie visi yra mediniai. Ir man kartais net pačiam įdomu, kaip jie neišlūšta, nesupūna, kaip audros neišvarto, bet nežinau, man tokia labai senoviškai gražiai atrodo. Nežinau, kuriuose šalyse dar taip yra, jeigu žinot, parašykit komentaruose. Padariau mini pertraukėlę, užkandau bananą, užkandau snikerį, bet važiuoju toliau ir truputį jau ženkliai temperatūra krenta. 11,5. Jau ranko šalo žiauriai, nežinau, ar čia, kad taip saulė nusileido, ar kad tiesiog altitudė žemėja. Bet jau va, šitas šviesumas, jisai liks iki 3, maždaug 2 nakties ryto ir tada švinta. Tačiau yra šito vietoje į maksimalį sutemį. Ir jau 11,3 laipsnio, o pas mane papa čia tik maikutė ir šitas dabar. Ir aš su šortais, dar biškį tingi traukti, apsirengti, bet žiauru. Ir to, kas būna net šalčio duovės, kai duoda, eina sau. Galvoju, what the fuck? 11,2 krenta temperatūra, bet taip žiauriai greitai. Ir vis tas kelias žemyn eina. Nebėra kažkaip kalniuko, vis žemyn leidžiasi ir temperatūra bam, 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 bam. Tuoj bus 10 laipsnių. Gerai, bet nu šiandien biškį užsibrėžiau. Bet reik būtinai tą ežeriuką pasiekti, kur šiandien nusimačiau. Ir tada jau rytoj bus normalesnė diena. Anksčiau išvažiuosiu, arba ne anksčiau, bet važiuosiu savo tempu ir rytoj, manau, iki 6-7 max važiuosiu ramiai. Tada galėsiu susipakuoti. Nes dabar nenoriu stoti belekur, nes belekur reiškia belekokį uodyną. Aišku, uodynas bus ir prie ežeriuko, bet bent aš ryte jame nusimaudysiu, o čia tai ką, visiškai nieko, plynės. Tai važiuoju toliau, temperatūra 11,1. Nu ką, atvažiavau, mano dviratukas ir truputį važiavau iki kitos vietos, truputį arčiau, galvojau, nu reikia bandyti lysti, nes kai eina pagrindinis kelias, iki ežero eina įsišakoja mano pagrindinio. Ir čia vieną tokią vietą užmačiau, tai nuėjau pasižiūrėti, atrodo kaip rojus. Bet čia panašu, kad yra du vasarnamiai, vienas atrodo pleistas, o kitas ten yra truputį labiau prižiūrėtas, bet nu, žalia pjauta atrodo prieš kažkiek laiko, o žmonių atrodo nėra. Tikrai ne iš blogos dūšios, bet tikiuosi jie nesupyks, kad aš praleisiu naktį pas juos teritorijoje, tai einam pasižiūrėti. To jums aprodysiu. Šiaip, man tai truputį nėra jauku, nes čia tokia aplinka, nežinau, krypi, kaip iš siaubo filmų. Bet kaip priejau prie vandens, tai pasaka. Čia va tas namukas. Matot, toks, nu, biški krypė, ne? Sorry, sorry. Gerai, važiuojam toliau. Ir čia viskas žolytė nupjauta, gražiai. Bliam, bliam, laikau dviratį. Ir bam. Bulybė. Žolytė, smėliukas ir krantas. Ir begalybė.
Tai ta prasme, čia yra kosmosas. Kosminė vieta, va. Ta prasme. Kažkokia ten gyviai skleidžia garsus. Nu, mistika ta Suomija. Tai viskas. Jei bus labai noro šokų į vandenį, gal. Uodų biškį yra, tai statausi greitai palapinę. Bet hebra, turiu pripažinti, šitas žvėriukas tikrai veikia. Tada, kai aš jį testavau ten prie žvėriuko, nu tai ten dar buvo klausimas, bet čianais buvo tikrai žiauriai daug uodų. Ir ta prasme, aš uždegiau, praėjo 5 minutės, jau apmažėjo uodų, praėjo 10 minučių, viskas. Nėra aplinkui visiškai uodų. Taip, lafa, žinau, kad verta savo pinigų. Žinoma, vienas kitas atskrenda, nėra 100%, bet aš pavyzdžiui, nuėjau tenais dabar aukščiau, ten, kur, iš kur atvažiavau. Tiesiog pasižiūrėt, ar uodų yra tenais. Tai jau ten greitai mane aplipo jie visi. O čia va. Oh my shit.